Šį kartą kalbėsim apie tai, ką mes turim žinoti apie automobilį ir pagrindinius dalykus, be kurių mes nelabai galime saugiai automobilį eksploatuoti. Visų pirma, reikėtų žinoti, koks turėtų būti padangų slėgis automobilyje. Kartais padangų slėgį gamintojas rašo čia, bet dažniausiai automobilio slėgis, padangų slėgis būna parašytas ant jūsų automobilio kuro bako dangtelio. Čia yra nurodytas galimas kiekis ir tai nereiškia, kad kiekvieną kartą jūs turite keitinėti slėgį, kai važiuojate, tačiau turite įsirinkti optimaliausią slėgį, kokiu būdu jūs dažniausiai eksploatuojate automobilį. Taip pat svarbu žinoti apie padangas ir jų leistiną minimalų protektoriaus gylį. Lietuvoje leidžiamas vasarą eksploatuoti protektoriaus gylis yra 1,6 mm, žiemą 3 mm. Taip pat mes galime pamatyti, kada padanga jau yra nustatyta gamintojo, kada jinai tiesiog pasibaigs, štai šie iškilimai. Tačiau važiuoti su 1,6 mm protektoriaus gyliu yra mažų mažiausiai pavojinga vien dėl to, kad esant dideliam lietui padanga jau nebe taip gerai išstumia vandenį kaip nauja padanga. Geras vairuotojas turi žinoti, kokios jo automobilyje yra elektroninės pagalbos sistemos. Tai yra tokios kaip ABS ar ESP, kad galėtų žinoti, ko tikėtis iš automobilio, kai jis taps nevaldomas vienu ar kitu atveju. Tą mes galime pamatyti užkūrę arba įjungę automobilio degimą ir užsidegusios lemputės mums indikuos, ar viskas yra tvarkoje automobilyje ar ne. Taip pat galime išsiaiškinti perskaitę automobilio instrukciją. Be abejonės, kitas svarbus dalykas ir turbūt vienas iš pagrindinių dalykų, ką mes turime reguliariai patikrinti automobilyje ir ypač dizelinėme automobilyje yra tepalo lygis variklyje. Kokį tepalą mes turime naudoti, bus parašyta automobilio instrukcija arba ant dangtelio. Taigi ištraukiam matuoklę, ją nuvalome, įkišame atgal, vėl ištraukiame ir žiūrime. Čia, kaip matome, būtent šioje vietoje yra tepalo iki viršaus, tai reiškia, tepalo yra norma. Viskas gerai. Įdedame atgal, užspaudžiam. Taip pat dar galime pažiūrėti, ar antifrizo lygis automobilyje yra virš minimumo. Ir jeigu reikia be abejonės to pačiu užsipilti langų skysčio.